Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Projektas. Nedaryk to. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 1 Korintiečiams 10:28. Bet jei kas jums pasakytų, tai auka stabams, tada nevalgykite dėl žmogaus, kuris tai pasakė, ir dėl sąžinės, juk viešpaties yra žemė ir visa, ko ji pilna. 1 Korintiečiams 10:32. Älkää olko pahennukseksi juutalaisille, älkää kreikkalaisille, älkääkä Jumalan seurakunnalle. 1 Korintiečiams 14:20. Broliai, nebūkite vaikai išmanimu. Verčiau blogybę būkite kūdikiai, bet išmanimu subrendę. 1 Korintiečiams 14:39. Todėl, broliai, karštai trokškite pranašauti ir nedrauskite kalbėti kalbomis. 1 Korintiečiams 15:33. Neapsirikite, blogos draugijos gadina gerus papročius. 1 Korintiečiams 15:34. Pabuskite teisumui ir nenuodėmiaukite, nes kai kurie iš jūsų nepažįsta Dievo. Tai sakau jūsų gėdai. 1 Korintiečiams 15:58. Todėl, mano mylimieji broliai, būkite tvirti, nepajudinami, visada gausūs viešpaties darbais, žinodami, kad jūsų triūsas ne veltui viešpatyje. 2 Korintiečiams 6:1. Būdami jo bendradarbiai, jūsų taip pat prašome, kad nepriimtumėte Dievo malonės veltui. 2 Korintiečiams 6:14. Nevilkite svetimo jungo su netikinčiais. Kasgi bendro tarp teisumo ir nusikaltimo? Ir kas bendro tarp šviesos ir tamsos? Galatams 5:1. Todėl tvirtai stovėkite laisvėje, kurią Kristus mus išlaisvino, ir nesiduokite vėl įkinkomi į vergystės jungą.